Matai? Taip. Nori žiūrėti? Nežiūrėti. Labą dieną, bičiuliai. Mini atostogos su šeimyna. Dzikai, imk. Mini atostogos su šeimyna ir... Nu, kokios atostogos be meškerės? Žiūrėk. Žiūriu, neimk, Elena. Ir kitaip negali būti, iš tikrųjų. Tai rankose bus šiandien plūdinė meškerytė, 6 metrų, kukurūzų truputį. Palauk, Elena, pamojuok ten. Tai, turiu kvietukų, ant kviečio gaudysiu, imk, laikyk, padėk čia. Gražiai. Kvietukų, aišku, keliaudami į atostogas, užsukome į Norfą. Eglė ėjo mėsos kažkokios, tai pažiūrėt, kad pasikepti šviežios. Aš užsukau į žuklės skyrių, tai pasiėmiau didelio kombikormo kukurūzinio, granuliuoto. Čia iš anksčiau kukurūzai buvo likę, dėk va čia va. Vanilės irgi iš anksčiau likę, taip pat Norfo įsigytos. Ir nučiupau 2 kilogramus jauko kečo ir, aišku, melasą su marcipanu. Jauką susimaišysiu, su plūdinė gaudysiu pradžioj turbūt gal kokią kuoją, gal koks karšiukas papuls, o vakare užjaukinsiu. Matau, va, kaip gražu, matai, im. Va. Į vakare užjaukinsiu ir sėsiu ant lyno rytoj anksti ryte, kol dar šeimyna miegos. Tai aš bandysiu sugaut tą slėdžią mūsų nacionalinę žuvį. Kur Elena peiliukas, nematėjai? Vėl nėra. Įrankių, aišku, nedaug. Nedidelė tašytė. O dabar einam maišyti jaukus. Elena, šatro putį. Aš papasakosiu gerai. Jauko bus 2 kilogramai. Jauką praturtinsiu truputėlį. Ai va, peiliukas. Jauką praturtinsiu truputėlį kukurūzais. Taip. Jeigu kažkas suprantate, ką jinai čia pasakoja, tai galit komentaruose parašyti. Sudrėkinsiu jauką, įdėsiu truputėlį žalių džiuvėsėlių tam, kad... Šalia. Va, matau, skrusdėlė. Išim skrusdėlytę ir paleisk. Va. Išimam skrusdėlytę ir paleidžiu. Į jauką dėsiu truputį kukurūzo, truputį kviečio, o vakare... Vakare kalsiu žirnio, kalsiu kukurūzo ir granuliuoto jauko. Žirnius išsipilsiu, kaip susidrėkinsiu jauką į kažkokį atskirą indą. Paskaninsiu melasą plus marcipanas, kurį radau Norfoj, ir tai bandysime suvilioti kažką tai. Tai dabar dar irgi, kol sausas jaukas, supilu visą vanilę. Čia truputėlį likę... Oi, skaniai kvepia. Truputėlį likę daugiau negu pusė. Viską gražiai išmaišysiu, drėkinsiu ir keliaus viskas į... Ko įsigandai? Nu, va tokios tos atostogos. Viskas keliaus į vandenį. Ką, ko išsigandai, Leo? Įpilk vandenuką man.
Bet nedaug. Oi. Palauk, padėsiu aš tau. O. Kiek? Abu. Abu. Oi, užteks. Kada jau jaukas bus? Puopa, puopa. Ne, puopa. Kas? Kas? Ne, viskas ten gerai. Kada jau jaukas bus pilnai sudriekintas, tada vadėsim šitus raudonus žiūvėsius. Elena dės, aišku. Jinai man šiandien talkina šitoj žuklėjo. Dabar susimaišom jauką, tada susiruošim įrankius, pajaukinsim ir bandysim kažką pagauti. Dar dabar Elena nereikia dėti. Ne. Kaip jau bus viskas gatava, tai tada gerai? Gerai. Į 8 gramų plūdė vien tik dėl to, kad nugabentų mano kuo greičiau masalą į taškelį, vien tik tam, kad greičiau nuskestų mano sistemas masalų, dėsiu slankiant į švinelį ganėtinai sunku, po to keletą mažesnių švinelių užspausiu ir ką mes Elena bandysim pagauti, kuoja? Žuvį. Taip. Nekuoja pabandysim sugauto žuvį. Taigi dedu švinelį, dedu kabliuką, pavadėlį, pajaukinsim ir bandysim kažką sugauti. Pagausim Elena? Žuvį. Žuvį. Taip. Žuvį. Pabalansuojam dabar plūdelę. Žuvį. Uždėjau 7 gramus. Žuvį. Dar truputėlį. Trūksta labai. Palauk, Elenytė. Parodom, kaip atrodo plūdelė. Va. Duok. Kaip ir gerai, bet dar truputėlį mažą švinelį užspausiu, kad būtų antenėlės tik pusė matytis. Taip mažiau įtakoja ir bangas, ir tas kibimas, kad ir ta sunki plūdė. Bet kibimas daug geriau matosi. Tai dar mažas švineliukas ir skanuosim jas dugną, žiūrėsim koks gylis ir bandysime kažką sugauti. Va kaip išbalansuota plūdelė. Tik dalis viršūnės išlindus, tam, kad būtų viskas jautriau ir kad mažiau vėjas įtakotų. Sistemėlė bus tokia ganėtinai paprasta. Pagrindinė švinelių masė aukščiau, o vienas švinelis apačioje. Žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Galbūt reikės paleisti ant dugno tą apatinį švinelį. O galbūt gaudysim kuoja skęstančių masą. Va, pasidariau tokį švinelį. Man jinai rodo, nu. Čia taip greitai. Tai veriam, va, kaip atsimatuosim gylį su pavadėliu, aišku, matuoju, kada vyksta. Praveriu pro kilpelę. Čia tiesiog prabėgom pradėjau, pasidariau tokį švinuką. Va, pailgas švinelis apačioj, užspaudžiau truputį paralono ir išsimatuosim taip gylį. Stengsiuosi, kad švinelis būtų palei padugną. Elenytė, va. Kuo? Ką? Opa. Sats, žuvytė. Op.
Nebijo. Pirmi metimai ir pirmos kojos. Opa, opa. Keliauja. Opa, kranto link. Masalui naudoju dzikelį. Smagu iš tikrųjų. Tai ką, maža mergaitė šalia. Daug kibimų. Nu kaip daug, dar tik pirmas metimas buvo. Va, jinai pamato šikšnosparnį. Ne šikšnosparnį, o lomžirgį. Dar šikšnosparnį tik pamatysi, Elenai, taip? Op. Vop. Nėra antras metimas. Ant kablio uždėjęs tris dzikelius, pavadelis apie 30 cm, nedidelis švinelis, už vėl 30 cm slyvutė su dviem prispaudžiamais švinukais ir tuoj turėtų sekti kibimas. Taip, Elena. Ar seks kibimas? Seks. Truputėlį vėliau pasijaukinsiu čia visai šalia ant lynuko. Bus lynas, nebus, nežinau. Bet visgi norėtųsi tos stambesnės žuvies. Pakeisiu pavadėlį į storesnį. Dabar pavadėlis yra 0,12. Bet kaip sėsiu ant lyno, tai dėsiu 0,16. Pagrindinis valas. Opa, Elenytė. Va, išvijokas. Taip, išvijokas. Kokia graži žuvytė, matai? Paleisi tu ją? Taip. Imk. Imk ir mesk į vandenį. Opa! Valio! Kibimų tikrai yra daug. Nu, praktiškai, kiek aš ją pajaukinu. Taip. Dar nori žuvytės? Taip. Tai va tuoj bus. Opa! Nepakirtau. Užmetam. Kuo gerai yra ta sportinė meškerė, kad visą laiką jūsų masalas nugula į tą pačią vietą, kada gaudai. Va, Elena. Va. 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 Kiek vaikų iš tikrųjų yra net nei burną paėmęs kažkur šalia. Va, op. Vop. Opa. Aš. Žuvytės tegul gyvena toliau. Ir kas yra gerai, kaip kalbėjau apie tą sportinę meškerę, kad visą laiką jūsų... Aš. Tai tuoj, Elena, bus. Ta. Visą laiką masalas atsigula į ten, kur jūs jaukinote į tą pačią vietą. Opa. Nuėjo. Kabliukas nedidukas, 12 numerio, ant kablio keletas dzikelių ir taip smagiai su atžalomis galima leisti laiką gamtoje. Ar taip, Elena? Taip. Va dabar ištrauksim žuvytę. Tap. Tuoj. Jau jaučiu. Pasimaudėm truputėlį. Pasipliuškenom, pagaudėm varlės. O dabar susikoncentravę į žuklę.
Vėliau dėsiu turbūt ant kablio ir kukurūzą. Galbūt kažkas stambesnio paims. O dabar tiesiog norisi, kad visiems būtų smagu. Ane, Elena? Taip. Taip. Jinai kol kas dar daug žodžių nemoka. Šita mano mergaitė. Opa, va, Elena. Va, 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 va. Žuvytė. Žuvytė. Cats, taip? Taip. Cats. Paleisi to? Taip. Imk. Į vandenuką mesk. Stipriai. Opa. Nuplaukė žuvytė savais keliais. Taip. Ir bandysim suvilioti. Pabandom kukurūzo gabaliuką uždėt, gal koks didesnis paims. Oi, gerai tos atostogos. Kad ir trumpas jos, bet vis tiek smagios. Su meškerytė, su šeima. Opa, ant kukurūziuko. Va, truputėlį. Truputėlį didesnis. Žuveliok. Žuveliokas. Tai, nebijok. Paimk ir atkabink. Ar tu nori paleisti? Visa žuvytė selenyt reikia visada paleisti. Taip. Vaju. Taip. Paleisi? Mes. Op. Ne, čia tai jinai nenuplauks tikrai. Paleidžiu aš, gerai? Ne. Tu nori. Eik į ten, arčiau prie vandenuko ir paleisi. Tuoj, Elena. Kada gaudot ant kukurūzo ir kaip jaučiat, kad nėra jau tų didelių kuojų, tai kaip aš darau? Vuošyje. Ėmant kukurūzą, jeigu randate kažkokį tai pluoštelį, atplaišą jo, jeigu nerandate, tai tiesiog atkandate tą tokią plėvę ir va toks gaunasi minkštas, gražus masaliukas ir... Aš liuoliuol. Tu liuolį. Tu nori, taip? Taip. Tuoj. Kaip duoti Elenai, jai biškį per sunku, dar turbūt ta 6 metrų meškerė, bet pabandysi Eleną iškelt? Taip. Nu, palauk. Va, bus kibimas ir tada. Gerai? Atau. Ta kalba jo sunku iš tikrųjų suprast kiekvienam. Man truputėlį lengviau, kada girdžiu aš tą visą jos kalbėjimą. Duosiu, Elena. Nežinau, kas čia per laidą gausis, bet turbūt kiekvienas, kuris turit savo vaikučius, tai panašiai viskas gaunasi. Duok, Aliel. Palauk, Elena. Duok, Aliel. Kad nekemba dabar, matai? Va, kažkoks kibimukas buvo. Bet nedajami. Va, jiem keliam. Nu, keliam kartu. Ne. Aik iš toliau. Aliau. Jiem keliam, Elena, keliam. Keliam žuvytę. Tu, Elena, va. Palauk, Elenyt. Palauk, kelk į viršų. Va. Palauk, Elenytė. Duok. Opa. Va, ką tu pagavai, Elena, pasižiūrėk. Va. Va, pažiūrėk, Elena. Kokia tavo graži žuvytė. Avišė. Raudelė. Atkabint? Nebijok.
Va, atkabinam gražiai. Tap. Smagu? Tap. Nu ir nešk dabar gražiai paleisi. Nebijok. Bijai. Man paleisti? Ne. Tu? Nešk. Nešk gražiai, gražiai ir paleisi. Va, gaudo visa šeimyna. Tai. Atsargiai. Kągi, bičiuliai. Nu, tikrai gera žuklė. Tos nedidelės žuvytės kibo stipriai. Elena, gerai kibo, taip? Kiek? Ar tiek? Ir paleidžiam tą, kaip išsirinko Elena auksinę žuvytę. Imk paleisk, Elenytė. Paimk ir paleisk. Gerai? Visas kitas paleisdiniom, bet Elenai kažkuo labai patiko šitas žuveliokas. Paleisi? Sugalvok norą ir paleisk. Ar man paleisk? Man paleisk. Abudu. Abudu. Paglostyk. Caca. Ir paleisk. Op, ne į čia, į ten. Imk. Eik arčiau vandens. Ir paleisk. Opa! Ate, žuvytė. Ate, ate ir jums visiems. Parodyk, Elena. Į ten parodyk, ate, ate. Tiek. Ate, bičiuliai, ir susitiksime kitą savaitę.